Gavau patarimų daryti truputį paprastesnius video, ne smulkesniai publikai truputį dar skirtus. Ir klausiau žmonių internete, apie ką turėtumėm padaryti naują video. Na ir aišku, variantų begalė, kiekvienas nori pamatyti tai, kuo būtent dabar domisi arba su kuo problemos kažkokias turi. Bet nusprendėm padaryti tokį eksperimentą, gal truputį paaiškinimą, būtent tarp priešbosių garsiakalbių. Kodėl pasirinkau 8 colių garsiakalbius? Jokia paslaptis, tiesiog turėjom dėžutę tokią 15 litrų, kur visai neblogai visi garsiakalbiai 8 colių turi jaustis, jį yra uždara. Pats eksperimentas bus irgi stovėjo su Maguso stiprintuvas pas mus viršuje lentynose, čia keturkanalis toks negalingas, tai yra tiesiog signalui, čia daug kažko iš jo nereikia. Maitinimo blokas bus pajungtas ir yra 4 skirtingi, labai skirtingi garsiakalbiai, matosi vien iš magnetinių sistemų. Tai per daug dabar aš čia nepasakosiu, nes reikia pasižiūrėti, palyginti ir parametrus, bet čia yra BNC modelis su neodiminiu magnetu, čia yra feitalas su dideliu feritiniu magnetu, bet reikia atkreipti dėmesį ir į pakabą. Čia yra ta vadinama pro audio tokia pakaba, o čia mat daugiau sutinkama buitiniuose garsiakalbiuose. Čia yra visatonas, žiauriai mažas motoriukas, matosi iš karto ir ritieka daug mažesnė. Ir jisai toks daug minkštesnis, laibesnis ir yra SB akustikas. Irgi didesnė biškirytė, didesnis motoras. Tai visus 4 palyginsim tiek su matavimais, tiek bendrais parametrų kažkokiais apžvelgimais. Pasižiūrėsim, ką simuliacijos rodo. Dabar tik tai su viena problema kol kas dar susiduriu, galvoju, kaip reikės padaryti, jeigu mes norim palyginti pagal dažnumines ir jų jautrius, kuris yra garsesnis prie 1 W, sakykim, reikia kažkokį atskaitos tašką pasirinkti, kad visiems suvienodinti galę, nes jų varžos bus skirtingos, be abejo, čia 4 ohmai, čia kažkur ir 8 bus, tikriausiai visi 3 net gali būti. Tai man reikės pasirinkti dažnį, tarkim, nežinau, 100 Hz, ir darant svypą, kad prie 100 Hz stiprintuvas atiduotų 1 W. Aš nesu inžinierius, nežinau, kaip tiksliai matavimai yra pas gamintojus atliekami, ir aš net nebejoju, kad pas daugelį gamintojų jie yra atliekami skirtingai, todėl garsiakalbius lyginti kartais yra sudėtinga. Bet, na, pagal bendrą logiką, bandysim pasidaryti 1 tašką, visų garsiakalbių varža kyla, gal iš pradžių su DAC'u prasimesiu, kur varža maždaug vienoda, ir tada nuspręsim, ne tai kad vienoda, bet nėra kažkoks pikas ten ant FS'o ar kažką, ir tada pasižiūrėsim, kurį dažnį galima naudoti galios matavimui. Tai surašiau ant lapelių pagrindinius mano manimų parametrus, kiekvieno modelio susiradau juos internete, gamintojo duotuose data šituose, tik tai su visatonu buvo problemų, kad MMS'o neturėjo, bet viską įsisprendėm. Tai žodžiu, dabar neaiškinsiu aš tų parametrų, čia atskira tema irgi yra, bet faina, kad jie skiriasi nemažai. Pavyzdžiui, FS'as yra 2,7 ir QTS'as 0,3, kada šito garsiakalbio FS'as yra 7,5 ir QTS'as 0,5,7. QTS'as, man atrodo, svarbus, nes mes maždaug sprendžiam, į kokį apiforminimą garsiakalbis labiau tinka, ar portinta, ar uždara dėžė. Aišku, tai nėra griežta taisyklė, bet QTS'as žemiau, sakykime,
0.5, vat kaip čia 0.3 ar čia 0.32, labiau nori portintos dėžės, o kur aukštesnis arba apie 0.5, tai labiau tinka ir į uždarą dėžę. Nesupraskit manęs neteisingai, gros jie visi visokiose dėžėse, bet jų toks charakteris bus kitoks. Pavyzdžiui, aukštesnio QTS'o garsiakalbiai mėgsta uždaroj dėžėjai prie 7 Hz kažkur turėti tokį smagų piką, ko mes automobiliuose dažnai ieškom, mums trūksta to kiko. Ir MMS'as dėl ko svarbus? MMS'as tai bendrai garsiakalbio judančioji visa masė. Tai kuo mažesnis MMS'as, tuo mažesnio elektromagnetinio lauko reikia. Tai mes iš karto ir matom, kad mažesnis motoras. Jeigu per didelis bus motoras, per daug elektriniu būdu bus uždampintas garsiakalbis, jisai vėlgi į apačią niekaip nelys, tai laibesnis garsiakalbis dažniausiai groja geriau apačią, mažiau kontroliuotas, bet jisai neturi tokios artikuliacijos midbase. RE yra varža prie 0 Hz, kaip aš mėgstu sakyti, kad garsiakalbis nejuda, jo varža visą laiką kinta nuo judėjimo dažnio priklausomai, galėsiu greitai paaiškinti su DAC'u, kaip tai atrodo. X-Max'as, tai vėlgi, tai nėra maksimali garsiakalbio eiga, kaip daug kas galvoja. X-Max'as yra tiesiog eiga garsiakalbio su tam tikra iškraipimų tolerancija, tai labai labai maži iškraipimai. Ir dažnai gamintojai pateikia X-Max'ą gan skirtingai, pavyzdžiui, vienas ten, gal geriau ant lentos aš parodysiu. Taip, tai įsivaizduokit, aš čia irgi ne menininkas, bet čia yra feritas, iš šono skersai perpjautas. Čia yra koilas rytie ir ten į difuzorių nueina. Tai šiaip X-Max'as daugelio gamintojų yra vat, šitas atstumas, nuo top pleito viršaus iki ryties viršaus, tarkim 6 mm. Tai jisai aišku bus ir čia toks pats, tas X-Max'as. Ką tai reiškia? Kad garsiakalbis ir į vieną ir į kitą pusę turi maždaug 6 mm, kada jo rytė lieka magnetiniam lauke. Magnetinis laukas, tai sakykime, yra va čia va didžiausias. Aišku, jo jis kitaip kūrėsi ten tokiu principu, bet esmė tame, kad šitam tarpe, kol lieka rytė, tol tas magnetinis laukas yra, sakykime, stiprus. Kiti gamintojai rašo, pavyzdžiui, X-Max'as, kad yra tiek ir tiek milimetrų, kol BL'as, sakykime, yra 7-5%. BL'as tai yra motoro jėga, va šita va būtent vieta. Tai X-Max'ą jie rašo tokį atstumą, iki kol išlenda tiek, kad praranda 25% jau motoro jėgos. Nėra čia kažkoks sunkus mokslas, manau, kad daug kas suprasit. Tai tas X-Max'as, blemba, slidus reikalas. Į jį labai mėgsta mes visi žiūrėti, pripažįstu ir aš, bet kartais jisai, vat pavyzdžiui, iš to garsiakalbio X-Max'as yra 2 mm. Tai negi jūs manot, kad jisai va tik tiek gali judėti, jisai vėliau turės didesnius iškraipimus, bet jisai vis tiek atliks savo darbą. Pastebėjimas. Pavyzdžiui, čia motoras iš karto jau toks negilus, paprastas, garsiakalbis bottom'in. Jisai kalo ryte į apačią. Su brangesniais garsiakalbiais jau rimčiau sutvertais tokių dalykų nėra. Ir padarius klaidą galima lengvai užlenkti ryties kraštą ir jisai jau pradės virksti. Garsiakalbis tai labai reikia atsargiai su tokiais. Kirtimus reikia labai iš karto gerus pasirinkti ir panašiai. VAS'as sekantis yra 87, PM1, 10, 18, 3. Na tai pažiūrim šiaip vizualiai, kuo skiriasi tas VAS'as. Kuo garsiakalbis laibesnis ir minkštesnis, nu, bet gal su visatonu sunku palyginti, nors jisai irgi nėra labai minkštas, jisai tiesiog jo voras yra neprogresyvus, jisai leidžiasi vienodą jėgą. Čia, pavyzdžiui, jaučiasi progresyvus, kuo daugiau leidžiasi, tuo jisai
smarkiau tempiasi, daugiau jėgos reikia jį paspausti. Tai sunku palyginti, bet esmė tame, kad atvasas 10,1 litro, kur garsiakalbis yra kietas, standus, jo jau kitokia pakaba yra. Šitas irgi be abejo yra daug kietesnis ir standesnis. 18,3 litro, tai vasas rodo, kiek litrų dėžės reiktų uždaram tūryje, kiek litrų reiktų tūrio uždaroj dėžėj tiksliau, kad tas tūris sukurtų akustinę spiruoklę tokios jėgos, kiek pats garsiakalbis turi mechaniškai dampingo iš savo mechaninės sistemos. Tai kuo mažesnis vasas, galim sakyti, tuo standesnė yra pakaba. Nes kad būtų tokios pačios jėgos oro spiruoklė, reikia mažesnio tūrio. Nu ir kuo mažesnis tūris, automatiškai tuo didesnė kompresija ir dekompresija bus judant būtent tokiam plotui. Kas belieka gale? Na ir čia vėlgi labai įdomus dalykas, žmonės dažnai klausia, kiek galios man garsiakalbį įdėjot? Tai kokios galios tiksliau? Ir žmogui realiai atsakyti į tai labai sunku, nes ta gale yra parašyta būtent, sakykime, čia yra elektrinis parametras daugiau nei mechaninis. Tai yra, kiek galios ritė pati gali atlaikyti tam tikrą laiką. Ir pavyzdžiui, šitas garsiakalbis laiko 200 vatų, ar ne? Atrodo, tai čia viskas, vineris yra, jau čia laimi su tokiu, gali kilbasin dėti į duris ar ten į kokią kolonėlę ir bus viskas gerai. Bet 200 vatų, jisai 50 vatų gavęs pradės jau bottomint, nes jis sutvertas yra ne midbasui daugiau, o lysti į vidurį. FS'as jo yra 7,5, tai jau irgi signalizuoja, kad jisai, na, nėra tas garsiakalbis, kuris ten pradės nuo 30 groti. Jisai gros, bet jisai daug jėgos nelaikys, nes jisai pasieks savo eigą tiesiog. Tai su ta gale galima, va šitas garsiakalbis yra gal toks biškiai smarkesnis, sakykime, jisai tą galę gali išlaikyti ir mechaniškai, bet tai yra priklausoma labai nuo kirtimo. Jeigu tavo kirtimas bus, arba pačios kirtimo iš vis nebus, ta prasme, jisai gros nuo 20 Hz ir viską į viršų, tai jie visi garsiakalbiai, nei vienas nepasieks savo galios, nei šitas šiam vatų, nei šitas PEM, nei čia šitie 200. Realiai, va, tas pats SB, nuo 30, kur ten 30, 10 vatų tikriausiai prie 25 Hz kokių, ir jau jam bus šakės, jisai pradės matažguotis visas. Tai ta gale irgi, aš ją parašiau specialiai, kad papasakočiau apie tai, jog jos laikytis per daug nereikia. Aišku, gale priklauso visą laiką praktiškai nuo ryties diametro ir vielos storio ir ten klijų visokių ir taip toliau. LE tai yra ryties induktyvumas. Čia irgi gan svarbus parametras, jeigu tu renkiesi garsiakalbį, kuris tarkim bus dvijuostėje sistemoje. Mes dabar nekalbam apie sklaidos kampus, apie dispersijas, kaip garsiakalbis žiūrės į mus, ar ten bus pakreiptas, ar labai stipriu kampu nuo mūsų nusuktas, bet pats principas yra, kad kuo mažesnis LE, kuo mažesnis induktyvumas, tuo garsiakalbis geriau gros į viršų. Pabandysime tai pamatuoti ir parodyti parametrus, bet dabar pasižiūrim, tarkim, didžiausias induktyvumas 0,9 yra būtent visatono. Ir visatonas savo data sheet'e rodo, kad dažnuminė pradeda nuo 3 kHz jau kristi. Matosi, tiesiog va, tokia nusvirimas yra. Tai 3 kHz ir prasideda kritimas. Sakykim, šitas garsiakalbis turi LE 0,35. Tai jo kritimas prasideda jau ne nuo 3, o nuo maždaug 5 kHz. Čia va kaumbreiko toks spyglys yra. Bet šiaip kritimas nuo 4-5 kHz. Tai kuo mažesnis induktyvumas, tuo geriau garsiakalbis groti geba į viršų.
Vėlgi, ar 8 colių garsiakalbėms šiuo atveju tai yra svarbu? Manau, kad ne, nes nei vienas 8 colių garsiakalbė nenaudos aukščiau nei 2 kHz. Čia net ir 2 kHz yra jau labai probleminė vieta, bet na, tik tai dėl bendro supratimo pasakiau. Tai dabar pasižiūrim su Datsu, kas čia vyksta. Taip, tai dabar žiūrim, ką turim iš parametrų. Su Datsu vat, puikiai galima pamatyti ir visus parametrus. Mes jų neliesim, pasiliksim prie gamintojo, kad nesimaišyti čia visų tų kortų. Bet dabar, kas mums įdomiausia, čia yra garsiakalbio varža. Ji yra kintama ir, kaip sakiau, RE varža, kuri parašyta yra ten, tarkim, 5,7 Omo, tai yra varža prie 0 Hz, kada garsiakalbis nejuda. Garsiakalbį bejudant, motorė vyksta į rytį tam tikri procesai ir ta varža kyla. Varžos pikas ore, kada garsiakalbis nedėžėjo, tiesiog va taip yra padėtas ant stalo arba rankose laikomas, tai tas pikas yra FS-as. Daugiausiai sukyla varža. Dabar, kas mums įdomu iš šitų parametrų? Aš padariau svypus, kad matyčiau, kuriam diapazone maždaug gale, ne gale, o varža būna, na, tokia neveikiama FS-o ir dar neveikiama indukcijos. Išsimatavau visus garsiakalbius ir maždaug visų galima matyti, kad kažkas apie 250 Hz yra ta vieta, kurią galima pasitikėti matuojant galią. Tai dabar prie matosi, vat, čia yra 4 omai, 5, 6, 7, 8, 9. Tai matosi, kaip visų garsiakalbių varžos skiriasi. Tai man reikės pritaikyti, kad visi gautų, tarkim, 1 vatą matavimo metu. Daugiau mes iš čia nieko nežiūrėsim, vat, pavyzdžiui, šitas matosi mažiausias induktyvumas. Mažiausiai kyla varža, todėl jisai viršų gali geriausiai groti, sakykim. Ir tai yra antras mano matuotas garsiakalbis, pradėjau iš dešinės, tai va šitas. Jo ir yra iš tikrųjų mažiausias induktyvumas, jisai pagal gamintoje 0,15. Didžiausias induktyvumas buvo visatono. Tai vat ir palyginkit, kaip visatono kyla varža ir kaip BNC kyla varža. Visatonas iš karto, o čia gal net ir ne visatonas, pala. Pirmas buvo SB. Jo, ten visatonas. Tai vat ir SB kyla, varžas taip staigiau truputį į patį viršų ypatingai užsiverčia. Tai žodžiu, iš šito visa informacija mums gauta, kas reikalinga. Dabar žiūrim, kaip čia su tuo test bench mūsų. Tai va, dabar ką mes darysim, pasistatėm tą mūsų laboratoriją mažą. Mikrofonas nuo difuzoriaus bando metrą daryti. Na, ten centimetras į vieną ar į kitą pusę turės labai labai mažą nepastebimą įtaką, tai nėra ko čia per daug apsikraut. Bet matuosim iš metro
ir matuosim paskui near fieldą, tai ten realiai porą milimetrų prie difuzoriaus. Ir visus keturis garsiakalbius taip pakartosim, duomenis išsaugosim ir tada galėsim sumerdžinti tuos matavimus, kadangi far fieldo matavimas yra tikslus tik tai iki kol mikrofoną pagauna pirmi atspindžiai. Pirmas atspindys bus nuo grindų, lubos, sienos, viskas aplinkui toli. Tai matysim pagal dažnuminę, pagal matavimą, kada yra tas pirmas atspindys. Ir mes visus duomenis, kada garsas ateina po, jau nuo to atspindžio, tiesiog naikinsim. Priimsim viską, kas yra, na čia galiu iš karto pasakyti, bus apie 4 milisekundės maždaug intervalas. Tai mes tokiu būdu nusikirsim garsiakalbio apačią, mes turėsim išmatavę viską tikslingai nuo kažkur ten 300-400 Hz, o viskas, kas žemiau, bus išmatuojama near fieldu. Near fieldas irgi yra tikslus iki 5 maždaug 100 Hz, tai toj vietoj matavimai tiesiog vienas kitą papildys ir gausim pilną dažnuminę garsiakalbio mūsų 15 litrų dėžėje. Tai dabar liko, kas čia liko. Reikia dar SPL labą atsinešti ir užsidėti, kad mes galėtum matuoti galę, kaip minėjau, prie 200 Hz kažkur, ar kiek ten dar pasitikslinti reikia. Bandysim visiems garsiakalbėm nustatyti 1 vatą. Tai viskas susijungiam, pasibandėm. Dažnį naudosim 250 Hz. Tai va dabar pas mus yra galios pajungtas prietaisas, matuoti galę. Čia matom real time, kas buvo įtampa srovė. Matom varžą gyvai. Na ir dabar tarkim aš didinu garsumą. 10 vatų. Susimažinam iki nulio ir keliam po vieną padalėlę, kol pasieksim 1 vatą. Sakysim, taip va. Na ir čia vėlgi, tas toks mūsų būdas gal nebus pats tiksliausias, bet tiek, kiek galim, padarysim, kad matavimai būtų, kaip pasakyti, verti lyginti vienas kito. Tai dabar žiūrėsim. Pirmiausia yra BNC garsiakalbis. Dabar pakartojam tą matavimą, įsijungia galios stebėjimą. Na, tai kažkur pagal čia galima matyti. Vėl nežinau, čia dabar sunku pasakyti, bet... Na, bet žodžiu, naudosim tokį atskaitos tašką, vis kažkas bus. Ir pasižymim čia, kad yra BNC far fieldas. Ir dabar žiūrim, ką kalbėjau aš su impuls responsu ir dažnuminė. Pasilyginam, susismufinam 1.12. Va, čia yra dabar visa dažnuminė kartu su mūsų patalpa. Tai visos sienos, visa erdvė turi įtakos mūsų matavimui. Ir pagal impuls responsą pirmas atspindys atsiranda maždaug 5,3 milisekundės. Tai mes šitą išsimetam. 3. Va. Ir dabar čia jau yra mūsų dažnuminė garsiakalbio
be patalpos, bet 189 Hz žemiau mes nieko neturim, tai dabar prisinešam mikrofoną arčiau, padarom airfieldo matavimą ir mes juos kartu sudėsim. Kadangi čia neportinta dėžė, tai jokių korekcijų atlikti nereiks. Na kaip, reikės sulyginti garsumus maždaug toj vietoj, kur persidengia abiejų matavimų duomenys, tai čia bus apie 200-400 Hz. Pasimažinam iš karto lygį, kad nesudaužytų difuzorius garsiakalbio, ne garsiakalbio mikrofono. Tai va, dabar čia jau mes turim kitą matavimą, Nearfield'o, kuris jau mums pasako apie garsiakalbio apačią. Ir mes jį suvienodinam maždaug nuo 200 iki 400 Hz diapazone turim sudengti. Na tai sakykim, kažkaip va taip. Ir tada ir lygtais, kad merdžint reikia 2, 6. Va taip va. Ir dabar mes jau turim pilną dažnuminę garsiakalbio mūsų 15 litrų uždaroj dėžiai. Tai realiai nuo 110 Hz viskas jau krenta žemyn. Bendro jautrio kaip SPL'o čia dabar mes žiūrėti negalim, nes kaip ir sakiau, mes nežinom, ar tiksliai matavimas buvo 1 vato. Čia vat pavyzdžiui, nu sunku pasakyti. Bet bent turėsim atskaitos tašką, kad visi vienodai elgsis, tai kiek įmanoma, tai bus galima kažkiek palyginti. Taip, tai turim visus matavimus padarytus jau. Aišku, čia yra ir Nearfield'ai, ir Farfield'ai visi, bet aš jau, kaip pasakyti, rodysiu galutinius rezultatus, kad nesimaišyti. Tai dabar pradedam gal nuo Faitalo ir BNC. Nes abu du tokie kietesni garsiakalbiai. Ir iš karto matosi, BNC yra daug jautresnis ir turi tokį nedidelį pakilimą galbūt, o tiksliau netokį staigų kritimą, būtent apie 100-200 kažkur hercų diapazone. Ir tai yra todėl, kad jo QTS'as yra 0,57 ir kaip minėjau, uždarose dėžėse su tokiu parametru garsiakalbį dažniausiai turi šiokį tokį kalniuką. Lyginant jų jautrumus, čia vėlgi sakau, gali būti kažkiek ir paklaidos. Tarkim, Faitalas, kur yra su ruda dažnumine, buvo 8 omų, bet aš stengiausi visus matuoti maždaug prie 1 vato. Tai Faitalas yra netoks jautrus, iš karto matosi. Turi pakilimą į viršų. Ką tas duoda? Na, tai reiks iš karto korekcijų. Jeigu tu leisi kaip priešbosį iki 400, tai viskas tvarko, jokių problemų. Jeigu leisi kaip midbasą kažkokį iki 2 kHz, tai jau čia reikės nuleidimo statesnio, nes jisai kyla į viršų, tai iš karto akustinis filtras bus sudėtingesnis. BNC turi tokį kvailą kalniuką čia, nuo kHz iki 2. Su juo irgi darant filtrus reiktų susidoroti, bet mums įdomiau truputį gal pati apačia. Tai vat prie tos pačios galios BNC yra jautresnis. Jautresnis apie, sakykim,
didžiausias skirtumas tarp jų yra 8, 4 ir 7, 9 beveik, na, 5 decibelai. Bet kas yra dabar su Fatalu? Fatalas, kaip žiūrėjom anksčiau, turi daug didesnę mechaninę eigą ir jam tikrai ne problema bus pasiekti tą patį jautrumą, net ne jautrumą, bet garsumą, sakykim, tam žemesniuose diapazonuose, lyginant su BNC. Bendroj sumoj, jeigu abiem garsiakalbėm davus ten po 50 W, mes, man tai BNC prie kiek buvo, 10 W ar kiek 10. Buvo? 10 W buvo ir jo eiga grojant muzikai buvo jau tokia, na, link X-Maxo, sakykime, jisai prie 10 W apačioj, ten bam, hercų, kiam, šiam gaudamas jau eiga savo pasiekė. Fatalas tuo metu dar tik apšilinės. Tai jeigu mes naudosim kaip nu, kokių 200 Hz, tai BNC bus geresnis kandidatas, jeigu tai bus kaip midrange'as kažkoks. Bet jeigu mes žiūrėsim ir į žemesnius diapazonus, į žemesnius dažnius, tai Fatalas bus ėdresnis, daugiau galios jam reikės, bet jisai tuos pačius žemus turėtų atkurti kaip ir geriau. Bet čia vėlgi viskas galioja galbūt daugiau su uždarom tvirtom dėžėm, o ypatingai portintom, nes Gytis, kai jisai bandė būdų Volvo garsiakalbius, tai Fatalai jam nebepatiko. Labai labai maskatavosi duryse, bet nekėlė to slėgio. Na ir galima suprast, kodėl. Nes jie į tą apačią nenori uždaroj dėžė. Jei tai būtų portinta, tai čia būtų hands down. Iš karto pakiltų labai stipriai tą apačią ir būtų visai viskas kitaip. Dabar įmetam visatoną. Visatonas, vėlgi QTS yra 0,62 ir pats visatonas yra lengvesnis už lengviausią mechaninę sistemą. Visatonas turi dar didesnį kalną apačioj. Jeigu tai būtų midbasas ir darytum kokią nors dviejuostę pasyvę sistemą, tai jau būtų truputį problemų, nes jisai labai iškels tuos kikus ir jau tada priklauso nuo tavo skonio klausimo ir aplamai aplikacijos, ar tai bus gerai, nes jis jau neturi to tolygumo. Arba kitaip sakant, visas mido pradžia jo yra nukritus. Tada čia vėl labai daug anomalijų atsiranda visokiausių. Na, garsiakalbis pigesnis yra ir matosi, kad su savim taip gerai nesitvarko. Ir SB akustikas. Tai dabar kažką išjungiam, paliekam visą toną su SB. Panašus jautrumai, bet SB matosi daug tolygesnė dažnumenė, jokių didelių problemų nekyla, kombreikas neišaukiantis, lengvai suslopinamas. Galbūt kalniukas čia, bet mes vėl turim nepamiršt, kad mes kalbam apie matavimus dėžėjai uždaroj, kur yra ir difrakcijos ir viskas, ir ten daug visokių reiškinių įvyksta, net ir pačios uždaros dėžės rezonansai viduj stovinčios bangos ir taip toliau veikia. Bet SB iš visų garsiakalbių turi geriausią, sakykime, apatinį registrą. SB pradeda kristi, žiūrint taip, nuo 70 Hz žemyn, visi kiti daug aukščiau. Tai SB yra toks labai universalus garsiakalbis. Jisai yra toks, kaip mes mėgstam sakyti, toks būtinis, labai universalus, viskam tinkantis garsiakalbis. Jis neturi didelio charakterio, jis neturi labai didelio greičio, neturi tokios artikuliacijos, kokią turės, sakykim, pro garsiakalbiai. Bet jeigu nenori daug eksperimentuoti, tai čia garsiakalbis, kuris tikriausiai tavo norus greitai gyvendins. Visatonas po tarpo, jeigu labai labai pigi sistema, tai kaip priešbosis duryse, manau, visai neblogai suveiktų, bet kaip minėjau, na, jis yra pigiai pagamintas, jo X-Maxas yra labai mažas, tai matosi iš karto net ir MMS'as, kad mažas yra, tai vadinasi rytė labai maža ir kaip pasakyti, neilga. Tai tas pats garsiakalbis yra toks, na, jeigu nori labai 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 pigiai kažką pasidaryti, tai gal ir tik. Aišku, be jo yra tikriausiai daug kandidatų kitų, tai nei čia rekomendacija, nei kažkas, bet tiesiog iš to, ką turim dabar ant stalo,
mes žiūrim rezultatus. BNC toks, net nežinau, jautrumo daug turi, bet kaip midbasas, kas žina, jisai greitai labai pasieks savo eigą. Ir arba gyčio atveju, kaip yra palangėje 2.15-ai fake infinite baffle dėžėje, tai galima dar nesunkiai sudengt. Bet jeigu šiaip lievas kažkoks ar ten toks vangus, sunkus subas, tai truks midbaso, jau nelabai susidengs. Vaitalas uždarai dėžį matosi, jis nelabai veikia. Tai šiaip ar taip, ką mes galim išmokti šito video? Rezumuoti kažką labai sunku ir nenoriu prisimti atsakomybės dideliais nuosprendžiais apie garsiakalbius, nes viskas priklauso nuo aplikacijų, nuo norų ir visokių kitokių aplinkybių. Bet šiaip, pagal parametrus galima iš karto pastebėti tam tikras garsiakalbių ydas arba, kaip pasakyti, savybės jo, kaip jie maždaug elgsis. Jeigu žemas QTS'as, visiems įprasta galvoti, kad tai garsiakalbis tik įportintą dėžę tinkama. SB QTS'as yra 0.3, bet jisai visai neblogai, tiksliau netgi gerai uždaroj dėžiai pasirodė, bet jo FS'as yra žemas. Tai plus VAS'as yra didelis, jisai yra toks laibas garsiakalbis, jisai mažai kontroliuojamas yra iš mechaninės sistemos. Nenaudokit galbūt į duris labai kietų, labai, vat kaip gytis, pavyzdžiui, jo Volvo sistemos principas, tai buvo kuo griežtesnis atkūrimas, kuo detalesnis, kuo tikslesnis, kad kontrabosas, ten gitaros styga, kad viskas būtų su tokia didelė kontrolė ir visko, bet su tais garsiakalbis reikia dirbti, reikia, kad kiti sistemos elementai būtų labai stiprūs ir aukšto lygio, tai paprastai tai paimti ir įsidėti žemo QTS'o ir aukštesnio FS'o garsiakalbį nerekomenduoju. Dabar tikriausiai dar galima pasakyti vieną dalyką, žmonės būna pas mus prisiperka feitalų 6F200 ten ir panašiai deda į stokinės vietas garsiakalbių. Tai jūs gaunat va tą rezultatą, kokį parodė, sakykim, šitas ne BNC, ne SB, o feitalas. Dabar palyginkim feitalą su SB. Tai suprantat, apie ką kalbu. Pro garsiakalbis, toks kaip feitalas, jis neturi apatinio registro. Ir automobiliai ta vieta yra kaip tik pati svarbiausia ir sunkiausiai gyvendinama. Tai jūs prarandat galimybę tą priešbosį, tą midbasą iš durų kažkokį geresnį gauti. Nerekomenduoju dėti tokių garsiakalbių, jeigu ta sistema yra, kaip pasakyti, nedaroma podiumų, ten pilnos durys, ne SPL'as, o šiaip norit klausyti muziką. Tada geriau pasirinkti garsiakalbius laibesnius, lengvesnius tokius. Jie, aišku, neturės tiek garsumo, bet jeigu derinimo metu bandai kompensuoti tą nuostolį, tai ar taip tai, ką pro garsiakalbis turi pliuso, jautrumo, tu viską turi slopinti, kad atgautum tos apačios iš jo. Tai bet kokiu atveju jis tiesiog praranda prasmę, jeigu tu bandai pasiekti gerą derinimą, gerą tonalinį balansą, aplamai ir visa kita. Nes sudėjus tokius pro garsiakalbius tiesiog į stokinės vietas, ypač ten 6.5 garsiakalbį ir panašiai, jeigu nedarai korekcijos ir leidi jam groti taip, kaip jis įgroja, tai net ir vokalai visi yra labai liesi, neturi įspūdžio, neturi galios, tokie nenatūralūs jie yra ir tos jėgos jums visą laiką truks. Tai jeigu renkaties garsiakalbius į duris, visą laiką bent jau pasikonsultuokit gal arba rinkitės kažką su minkštesne mechaninė sistema, su truputį daugiau jėgos. Kaip ir visi automobiliniai garsiakalbiai šiaip yra sutverti. Čia ne automobiliniai garsiakalbiai, bet pasakau pačią esmę. Tai va, tikriausiai tiek šiandien. Man tas neišsuka varžto, nes aš apzizlėjau įsukdamas.
prasusiko man truputį, tai dabar kariausim, bandysim supjauti.